kalbamės kūrinio Gut Feeling, kūrinio, jau taip galima pasakyti, nes toks sudėtingas dalykas, kad vis tiek kūrinys greičiausiai, kaip tai pavadinti. Gut Feeling akivaizdoje ir tai, kad tai yra tai, kas rodoma kaip nuo visos šalies meno olimpiadoje, iš esmės, ar ne? Apie jį skaitant, jo domintis atrodo, kaip jis suklasifikuotis, toks sudėtingas gyvūnas yra. Tame kūrinyje labai susijungia daugybė iš tiesų tų mano galvojimo ir tai yra toks kaip ir epopėja 10 metų mano mąstymo apie tai, kaip mes priimam sprendimus. Kuo vadovaujamės, mes priimam sprendimus, kuo aš vadovaudamasis priimam sprendimus. Ir pats žanras, aš labai mėgstu kalbėti apie gyvas dramas, living drama series, aš tokį sugalvojusi su savo terminą, kad tai yra gyva istorija. Ir neturi nei tokios labai tikslios pradžios, nei kad tai tas kūrinys neturi ir pabaigos. Tai galbūt tame ir yra ir įdomumas, ir tas kompleksiškumas atsiranda iš to, kad tos ribos iš tiesų išsitrina, kas yra kūrinys, kas yra gyvenimas, jeigu nori. Visi, kas atsidūrė to kūrinio kažkokioje sferoje ar orbitoje, vienaip ar kitaip jį įtakoja. Buvimas arti žmonių, jis irgi, sakykime, tas pasirinkimas erdvių lokacijos, jisai, kad tai yra pats paviljonas, yra iš tiesų paprastose buvusioj parduotuvėj, buvusioj kepykloj ir tai yra labai erdvės, kurios galbūt kontrastuoja su ta visa pompastika, apie ką mes pratę esame galvoti, kalbėdami apie Venecijos bienalę. Bet tas kontrastas ir kartu jis sukuria kažkokias įtampas, priešpriešas, kurios, man atrodo, visada yra ta įdomioji dalis, drama. Bet gut feeling, ar ne, tai jausmas, kuris ateina iš mūsų žarnyno beveik, iš mūsų vidaus, ne? Ir jo centre atsiduria ir toks tapatybės klausimas, ar čia mūsų tas jausmas, ar kažkokios bakterijos įkūrė. Tai vat, koks yra tų kitų organizmų vaidmuo visame šitame? Pačiam visam kūrinyje labai daug to kito, to santykio su kažkuo, tuo, ko mes bijom, ir kalbėjimo apie tam tikrą baimės ir apie baimę nugalėjimą. Tai tos bakterijos šiuo atveju tokią turi ir labai paprastą psichologinę kažkokią tai supratimą, labai tokį instinktyvų supratimą, kad tu kartais žinai ne galvą, net ne širdim, o pilvu. Tai čia tos ir mūsų tas iš esmės suvokimas apie kas mes esam, kad mes esam daugiau, esam darinys sudarytas iš atskirų dalių ir kad tos bakterijos esam milijardai ir jos įtakoja mūsų sprendimus, kad ta intuicija tai yra kaip ir kartais įvyksta anksčiau, negu kad mes spėjom pagalvoti ir tai vyksta kaip kažkoks galbūt net pirmykštis šauksmas tų bakterijų, kurios yra senesnės už mus ir jis turi visai kitą žinojimą. Bet čia dar atsiranda ten ir tos jūržolės tokios, ar ne, kurios sprendžia beveik ekologinio tipo iššūkius, ne, kad mes, kalbant apie ateitį, mes tikrai susidursime su išnykimo, su mitybos, su socialinio persiskirstymo iššūkiais. Ir dabar tavo kūrinyje atsiranda beveik toks sci-fi momentas, ne, tu tarsi turbūt ir leidi savo fantazuoti. Kaip mes galėtume kurti tokias utopijas ir, pavyzdžiui, išspręsti kažkokią mitybos problematiką arba kažkuria prasme netgi užklausti, kaip čia veiks kažkoks alternatyvus kapitalizmas šitoje vietoje. Ne? Tai yra ir toks sociopolitinis momentas, kuris per biologiją ir per intuiciją išeina. Tai čia irgi yra tam tikros vidinės tos prieštaros
susijusios su mūsų noru galbūt spręsti problemas, kuriant produktus. Ir kad mums išspręsti kažkokią problemą, mums reikia sukurti produktą. Tai grįžtant prie tų jūržolių, kurios vėlgi turi kažkokį tai ir tą bauginantį elementą, jos yra kažkas tai nepažįstama, kuris ne visada yra kažkaip tai galbūt net ir labai svetimas dalykas žmogui. Bet to specifinė jūržolių rūšis, Pindarija, Unantifida, jos dar paprasčiau žinomos kaip vakamės. Vakamė Japonijos pakrantėse, Korėjos tolimuose rytuose auganti, tradiciškai ten augusi jūržolių rūšis. 90-aisiais kartu su konteinerinių laivų laivybos atsiradimu, su visa globalizacija, išplito po pasaulį ir atsirado Venecijoje. Bet jau Venecijoje jinai yra ne tik labai naudingas augalas, jinai tampa toksiška. Tai dėl tos visos pakitusios ekologinės zonos, tas ypatingai naudingas augalas, jisai yra nebetinkamas tarsi vartoti. Bet ką reiškia netinkamas vartoti? Mes pagal tam tikrus standartus irgi kalbam, kad ne, tai netitinka mūsų mitybos standartų. Taip, jinai tampa nuodinga, jinai sutraukia daug įvairių toksinų ir surakina tam tikrus toksinus. Tu nebegali valgyti jos. Bet tu jos nebegali valgyti. Bet antra vertus tai irgi yra sąlyginis vertinimas. Tai lygiai taip pat į to patį vertinimą mes irgi dedam, kad yra invazinė augalų rūšis Venecijoje klasifikuojama, kuri išstumia kažkokias kitas rūšis. Kaip įdomiai, ar ne, erdvėje transportuotas dalykas, augalas šiuo atveju, ar ne, kuris super pozityvus vienoje kultūroje, kitoje gali tapti kitaip vertinamu. Ir čia turbūt kažkokia tai įdomi metafora nusikala, kad apskritai tai, kas vienoje kultūroje tarp vienų organizmų yra vertingas dalykas, kitiems gali būti vos nuodas ar toksiškas dalykas. Ne? Čia kažkaip atsiranda daug papildomų temų, to ir taip jau sudėtingame kūrinyje apie globalizaciją turbūt pačią, ar ne? Taip, tai ir jos tame paradokse daug tokio, kad šios dienos aktualijų tokių turbūt. Žinia, kad menas yra ne tik objektai ir ne tik galbūt vieta, bet ir kartais trajektorijos procesai, kuriuos tu tam patiri. Tai kaip tu įsivaizduoji, kas vyksta tuo metu su žiūrovu, kai jis ateina į paviljoną? Kas gali vykti? Žiūrovas tarsi patenka į tokį irgi kaip ir didelę, arba galbūt kaip tik nedidelę beribę erdvę, nes tai yra vienas priešais kitą, tarsi atskiriantis tokį kvartalą, dvi erdvės padalintos, kurios turi savo tokią kažkokią dvi skirtingas istorijas. Viena iš jų yra tokia labiau gamybinė erdvė, kurioje tu tarsi patenki tokį fantasmagorišką jūržolių perdirbimo, fermentacijos manufaktūrą, kur matai įvairias skardines, kažkokias mašineriją judančias, tas skardines galbūt tai yra gamykla, tai ir yra buvus tokia tamsesnė žymiai erdvė. Tuo tarpu priešingai kitoje erdvėje yra tokia žymiai šviesesnė erdvė su dideliais langais, kuri yra labiau kaip toks ofisas, valdomas irgi mano sukurtų personažų, tiek ir personažų, tiek ir tikrų pasakotojų, žmonių, kurie ten dirba ir kurie pasakoja tą visą platesnę istoriją. Viena vertus ten irgi kažkokios yra ir psichologijos, bet tai yra tai, kas tą sociopolitiniam, tam tokiam visam to skersgatvio audinyje, tai yra buvo tai, kas traukia tiek tos italų vaikus, venecijiečių ir močiutės užeiti ir jie atsiduria tokiam, vėlgi, kažkokiam atpažįstamų, tarsi tai pačiam paviljone irgi yra daug dizaino elementų. Tai mes tarsi mus kabina, mes tarsi atpažįstam tam tikrus
elementus, kuriuos matom ant parduotuvėse ir taip toliau. Tai šiuo atveju jie tampa tokiais pasakotojais ir to viso paviljono valdytojais. Viskas prasidėjo nuo tokio, chaoso, nuo knygos apie chaosą. Tai mano galvojimas apie tai, kas yra atsitiktinumas ir iš esmės ir šitas ir Venecijos projektas irgi yra to eksperimento, kurį aš pradėjau prieš 10 metų dalis, o gal ir finalinis etapas, jeigu nori taip sakyti. Tai tuo metu aš sugalvojau praktiką, kurią jau kurį laiką vadinu aplinkybių vadyba atsitiktinumo ekonomikoje. Ir jos esmė buvo patikrinti, ar yra toks dalykas kaip likimas, ar viskas yra determinuota ir galima lygiai tai gretinti su fizika, kaip mes tarsi turėjom tą tokį supratimą, kad štai viskas yra tarsi juda linijiškai ir galima nuspėti tam tikrą prasme, kas bus ateityje. Tai tuo tarpu ta chaoso teorija visiškai išstūmė tą tokį supratimą apie tai, kas yra stabilu ir kas gali būti, kas yra ateitis. Tai turėdamas tokią kažkokią menininko perspektyvą, aš tapau savo to paties eksperimento centrinę galbūt dalimą arba savo gyvenimą mečiau į tą eksperimentą ir paskyriau 1 metus eksperimentui, kurį vadinau 12,5 šanso. Tai kiekvieną mėnesį turėjo kažkokią situaciją atsitikti, kuri mane nežinia kur nuves. Kaip aš galiu pakeisti būdą, kaip aš galiu pakeisti taip, kaip aš mąstau, kaip aš galiu, kur aš atsidursiu, jeigu aš nuvažiuosiu į Kauną kitą sekmadienį, ką aš ten sutiksiu, kokį žmogų aš sutiksiu ir ką tas žmogus man pasakys. Ir taip ir padariau, ką aš sugalvodavau, tą padariau. Aš sutikau batsiuvį, tas batsiuvys padarė man batus. Tada aš atidariau batų parduotuvę Helsinkėje po mėnesio, dar po kelių mėnesių to eksperimentavimo aš tapau menininku per pusę metų. Nuo to sausio mėnesio aš Liepą turėjau parodą jau Šiuolaikinio meno centre. Man tas buvo kaip faktas, kaip kažkoksai irgi duomenys tam tikrą prasme, kad vyksta tie sprendimai kažkokie priimami teisingai ir tas 12,5 šanso yra kažkokia savipagerinimo programa, nors jinai kaip ir su tam tikra aš neturiu ironijos galbūt, tai nėra visai ironija, tai yra kaip tik kažkokia galbūt ir tragedija. Tai paaugliai ar vaikai, čia banaliai, bet jie nemeluoja. Tai man labai patinka žodis, kurio aš iki galo irgi nesuprantu. Jie sako arba skaft, arba neskaft. Aš nežinau, kaip tai nėra visai tikra ar netikra. Tai tas tam tikras suvokti greičiau negu, arba pajausti greičiau negu suvokti, man atrodo, yra juose dar labai gyvas. Kviečiu tenais pabūti. Ten yra burbulų, ten yra jūržolių, ten yra dalykų, kurie vilioja žiūrėti, dalykų, kurie yra ryškus, spalvoti, tai kurie skelbia, kad išspręs problemas. Ir aš manau, kad tą mįslę kažkokią, tai rakinėti ir atrasti savo pasakojimą ten yra visai įdomu.